Sveiki mano brangieji, šiandieną susirinkom apžvelgti jūsų kovo mėnesį, bet prieš pradedant analizuoti jūsų taro prognozę, norėčiau pristatyti du svarbius astrologinius įvykius kovo mėnesio. Ir pirmasis jų yra retrogradinė Venera. Ką reiškia retrogradinė Venera? Kad jinai keliauja atgal, o kai planetos keliauja atgal, mes negalime daryti jokių naujų darbų, eiti kažkur tais į priekį, žengti pirmus žingsnius, nes tiesiog jaučiame tam tikrą pasipriešinimą iš aplinkos. Tai retrogradinė Venera pas mus bus nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Venera pas mus susijusi su grožiu, asmeniniais santykiais, meile, pinigais ir tokiamis veiklomis, kuriomis mes mėgaujamės. Tai ką svarbu žinoti? Jokių būdų nesigulame po skalpeliu, nesidarome jokių grožio injekcijų, neeksperimentuojame su savo išvaizda. Moterim labai dažnai retrogradinės Veneros metu atkeliauja idėja, kad gal nusikirpsiu plaukus labai trumpai, galbūt kardinaliai pakeisiu plaukų spalvą. Bet kai Venera pradės eiti tiesiogiai balandžio mėnesį, dažniausiai moteris pasigaili to savo sprendimo, kadangi mūsų skonis pasikeičia būtent tada, kai Venera pradeda keliauti atgal. Mums atrodo, kad nuo šiol aš keičiu savo garderobą, keičiu savo plaukų spalvą, ilgį, makiažą, o galiausiai po to mėnesio pusantro atkeliauja nušvitimas, kad man niekas nepatinka, nei tie nauji drabužiai, nei plaukų spalva, nei plaukų ilgis, nei dar kažkokie kitokie pokyčiai. Jeigu sutiksite kažkokią tai naują simpatiją, tai kai Venera pradės eiti tiesiogiai, jūs tiesiog tą žmogų galite pamatyti kitokiu negu būtent tuo retrogradinės Veneros periodu. Retrogradinė Venera yra nepalanki santuokai, būtent tam parašui santuokos, taip. Jūs galite švęsti, organizuoti šventę artimiesiems, bet būtent viskas, kas susiję su kontraktais, su parašais, išlaukite bent jau tada balandžio vidurio, taip. Ir sakome ne visiems dideliems, brangiems pirkiniams. O kita planeta, kuri bus retrogradinė, tai kas žiūrėjot savo metinės prognozes, jūs visą tai jau girdėjote. Tai pas mus nuo kovo 15 iki balandžio 7 bus taipogi ir retrogradinis Merkurijus. Tik su Merkurijum yra tokia problema, kad jisai turi savo tokį šešėlinį veikimą, tai yra 2 savaitės iki retrogradinio periodo ir dar 2 savaitės po retrogradinio periodo. Jūs jausite tokią sumaištį, balaganą savo gyvenime, kadangi Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, tai jūs jį jausite ne nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet jūs galite jį pradėti jausti jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tai viskas, kas susijęs su komunikacija, su brangiais prietaisais, įrangom, reikalai į priekį nepajudės iki balandžio galo. Problema dar, kad Venera ir Merkurijus bus retrogradiniai tuo pačiu metu. Taip, vieną momentą jie susilies, susikirs jų datos, tai tuo metu jokių būdų neperkam jokių baldų, brangios namų įrangos. Retrogradinis Merkurijus gali sustabdyti tam tikrus procesus, tai pavyzdžiui, jūs tikėjotės, kad jūsų baldai atkeliaus po poros savaičių, bet ateina kažkokie tai strigdžiai ir jums reikia laukti, pavyzdžiui, dar mėnesį laiko. Tai sakykime, retrogradinis Merkurijus dar būtų nieko tokio, bet problema, kad dar šalia yra ir retrogradinė Venera, tai reiškia, jūs įsirinkat baldą. O gegužės mėnesį jūs suprantat, kad ne to skonio baldus jūs išsirinkote ir jums jie visiškai nepatinka, o pinigų iššvaistėte labai daug. Tai kovas ir balandis bus tokie mėnesiai, kai gali visiškai keistis jūsų skonis, labai sunki komunikacija su aplinkiniais. Šie 2 mėnesiai yra nepalankus jokioms operacijoms, tiek sveikatos, tiek grožio. Jeigu tai yra gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, gulamės po skalpeliu, bet kitais atvejais geriau yra operacijas atidėti.
kadangi žmonių dėmesys suprastėja. Tai yra ir gydytojų dėmesys, ir nesusikalbėjimas operacijos metu, išsiblaškymas didžiulis. Kiek aplinkiniai žmonės yra turėję operacijų per retrogradinį Merkurijų ir tuomet, kai Merkurijus ėjo tiesiogiai, tai net ir ta pati operacija pas tą patį gydytoją, bet sakykime, kairė kūno pusė ir dešinė, taip, tai visada, kai buvo atliekama per retrogradinį Merkurijų, gijimas buvo sunkesnis, siūlės ne tokios tvarkingos, kažkokie nesusikalbėjimai su chirurgais. Balaganas ligoninėse, netikėtai reikia ilgiau laukti, pamirštamos kažkokios tai svarbios paciento detalės. Tai kiek įmanoma vengiam operacijų, grožio injekcijų, lazerių. Na, o kalbant apie retrogradinį Merkurijų atskirai, tai viskas, kas susijęs su komunikacija, sutartis pas mus irgi yra komunikacija. Reiškia labai blogas laikas pasirašyti bet kokias sutartis. Ar tai yra paskolos sutartis, ar tai yra naujo darbo sutartis, parašas santuokos metu. Tuoktis per retrogradinį Merkurijų galima, negalima tuoktis per retrogradinę Venerą. Bet vis dėlto, jeigu jūsų vestuvės bus retrogradinio Merkurijaus metu, tai nesitikėkite, kad viskas eis pagal planą. Tiesiog šventės organizavimas ir vestuvių diena iš jūsų gali pareikalauti labai didelės kantrybės. Taip pat retrogradinio Merkurijaus metu genda visa išmanioji technika, dažnai netikėtai galime ką nors sulaužyti, tiesiog neapskaičiavę savo jėgos. Arba, pavyzdžiui, neatidžiai bėgame, lekiame, kažkur tai netaip pasisukame, kažkur tai kažką trinktelime ir žiūrime, kad, pavyzdžiui, jau televizorius yra įskilęs. Taip, tai visokių tokių žioplų klaidų galime padaryti, iš vis kas liečia, pavyzdžiui, kavą ir kompiuterį, mobilųjį telefoną. Tuos 2 mėnesius nelaikome kavos ar kitų skysčių šalia elektroninės įrangos, kadangi dažnu atveju žmonės tiesiog žioplai išpila tą skystį ant savo tos įrangos ir ji nustoja veikti. Jeigu rašote savo baigiamuosius darbus, būtinai pasirūpinkite, išsisaugokite paskutinės savo darbų versijas kažkokiose tai saugyklose ir ne vienoje vietoje, nes vėlgi, kaip ir sakiau, kompiuteriai taipogi netikėtai gali išsijungti ir gali dingti jūsų visi parašyti darbai. Tai kad nereikėtų rašyti 50 puslapių iš naujo, iškart pasirūpinkite atsarginėmis kopijomis. Atidžiau vairuokite, lėčiau vairuokite. Kadangi aplink jūs pastebėsite, kad žmonės, kažkaip tai žiopliau vairuoja, rizikingiau vairuoja ir apskritai retrogradinio Merkurijaus periodu visada padidėja avarijų skaičius kelyje ir būna daugiau tokių avarijų rimtesnių, sakykime, kur sustabdo visą eismą, kai net keletą automobilių atsitrenkia viena į kitą. Jeigu turite augintinių, jiems operacijas irgi būtų geriau perkelti. Jei reikia kažką tai skubiai daryti, būtinai atidžiau tikrinkite, kas operuos, kokia kvalifikacija, ar nėra apie tą veterinarą blogų kažkokių tais nusiskundimų, ar tikrai patikimą kliniką nuėjote. 15 kartų pakartokite, ko reikia, nes labai dažnai žmonės nesusikalba, kažką pamiršta. O ypatingai, kai gyvūnėliai negali kalbėti, tai kartokite ir kartokite veterinarams, ko jums reikia. Jeigu kažkokios komplikacijos gyvūnėliams, keliaukite į kitą kliniką ir dar į kitą kliniką. Nepasikliaukite tų pačių veterinarų komentarais. Nešvaistykite brangaus laiko, kad ta nesėkminga komunikacija nepasibaigtų savo augintinio netekimu. Nieko brangaus pirkti negalima. Ypatingai būsto, jums atrodys, kad sėkmingai būstą nusipirkot, o po tų poros mėnesių jūs galite sužinoti kažkokių tais paslapčių, ko laiku nesužiūrėjote iki pirkimo ir dabar jau teks daug investuoti, kad sutvarkyti, pavyzdžiui, tą bėdą būste, kurią radote. Tai kas susiję su asmeniniais santykiais, santuoka, grožiu, tai stabdome save nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Kas susiję su
kontraktais, operacijomis, brangiais pirkiniais ar kažkokiamis tai svarbiomis dėrybomis, tai būtinai stabdome save nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet dar geriau būtų, jeigu sustabdytume save nuo kovo 1 iki balandžio 21. Bet kadangi suprantu, kad tai yra labai didžiulis laikotarpis, taip žmonėms 2 mėnesiai realiai iškrenta iš gyvenimo, tai bent jau pasistengkite, kad kažkokie tais kontraktai nebūtų pasirašyti kovo 15 balandžio 7 dienos periode. Jeigu nueisite į darbą retrogradinio Merkurijaus laikotarpiu, tai greičiausiai tam darbe nepasiliksite taip ilgai arba nuo jūsų bus nuslėpta kažkokia tai informacija ir jūs, kai pradėsite dirbti, suprasite, kad jūs netenkina kažkokie tai specifiniai atlyginimo skaičiavimai ar kažkokie tais papildomi valandų išdirbimai, o galbūt toksiškas kolektyvas ar toksiškas bosas. Kas liečia valstybinės institucijas, popierių tvarkymą, retrogradinis Merkurijus labai stabdo visus tuos reikalus ir yra labai sunku viską susitvarkyti. Tai net jeigu ir tvarkysitės tos reikalus, galite pastebėti, kad pradeda viskas eiti per sviestą tik balandžio gale, gegužės pradžioje. Jeigu keliausite retrogradinio Merkurijaus periodu, labai atidžiai viską žiūrėkite, nepavėluokite į skrydžius, 5 kartus pasižiūrėkite, ar pasiėmėte pasą, bilietą, protingai susidėliokite daiktus į rankinį bagažą, nes registruotas bagažas netikėtai gali pasimesti kelyje. Tai kad jums tas pamestas bagažas nesugadintų kelionės, tai tiesiog patariu protingiau susipakuoti reikalingiausius daiktus į rankinį bagažą. Išskirtinai pažymėkite savo lagaminą, kad nesumaišytumėt su kažkieno kito. Visą laiką akylai stebėkite savo krepšius. Net jeigu ir mažas oro uostas, atkeliaukite 3 valandas iki skrydžio, nes gali būti kažkokie tais netikėti būtent elektronikos sutrikimai, kurie gali visą tą užsiregistravimo procesą sulėtinti. Ir iškart pasiruoškite papildomą biudžetą kažkokiem tais neplanuotiems įvykiams, nes gali būti, pavyzdžiui, kad iš vis atšaukia jūsų skrydį ar daug valandų jisai bus atidėtas. Dėl to galite pavėluoti į dar kitą skrydį, jums reikės kažkur tais pernakvoti, jums reikės papildomai maisto nusipirkti. Galbūt jums netgi teks papildomai drabužių nusipirkti, jeigu jūsų bagažas pasimetė taip. Galbūt atvyksite į viešbutį, jums sakys, jūs pavėlavote, mes rezervaciją atšaukėme, jums reikės pirktis nakvynę kažkur tais kitur, tai vėlgi papildomos išlaidos. Tai įmanoma keliauti retrogradinio Merkurijaus periodu, bet reikia būti viskam šitam pasiruošus, tuomet niekas nesugadins jūsų kelionės. Tai greičiausiai tiek iš manęs būtų apie astrologinę pusę. Jeigu kils klausimų, drąsiai rašykite komentaruose, visiems atsakysiu. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo saulės ženklą, mėnulio ženklą bei ascendentą. Daugiau informacijos aprašyme po šio vaizdo įrašo. Ir noriu priminti, kad nuo šių metų kanale galite rasti kiekvieno mėnesio pilnaties ir jaunaties papildomas prognozes. Tai kas dar negirdėjote ir nežiūrėjote, kviečiu pasiklausyti ir jas. O dabar keliaukime į tarologinę prognozę. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams kovo 1 savaitę. Patarimas dvyniams apie jų kovo mėnesį. Bei viena žinutė dvyniams apie jų kovo mėnesį. Dvyniai, jums mėnesis nusimato svarbus, kadangi jums net porą kartų iškrito didysis arkanas teismas ir bokštas iškrito. Šitie arkanai, rodo jau tokius rimtesnius pokyčius, transformacijas, tai, kas tikrai turi ateiti į jūsų gyvenimą.
prie to paties kiekvieną savaitę pas jus iš pirmo žvilgsnio jungiasi energijos, kurios neturėtų jungtis. Visą mėnesį tokia dviprasmybė. Pavyzdžiui, pirmąją savaitę jums iškrenta lazdų devynetas, lazdų dešimtis, abejos kortos rodo sunkų darbą, didelį kiekį užduočių, didžiulį užimtumą, nuovargį. O viduryje jums iškrenta taurių šešetas. Taurių šešetas yra nostalgijos korta, visko, kas susijęs su praeitimi. Tai toks jausmas, kad sunkiai dirbsite ir vienintelis dalykas, kuris jūs motyvuos tai daryti, bus kažkokie tai prisiminimai apie praeitį arba kaip buvo gerai kažkada ir aš vėl noriu to paties rezultato, dėl to aš įdedu tas didžiulės pastangas, kad vėl padaryti tokį rezultatą, kurį turėjau kažkada. Na ir visai nenuostabu, kad jums iškrito taurių šešetas, visgi turėsime retrogradinį Merkurijų, tai reiškia pažintis iš praeities gali sugrįžti, seni pažįstami. Mes tiesiog intuityviai galime pradėti klausytis muzikos iš savo paauglystės, vaikystės, keliauti į vietas, kuriuose buvome savo jauname amžiuje, grįžti prie vaikystės patiekalų, viskas, kas susiję su nostalgija. Taipogi taurių šešetas yra, kaip matome, dviejų žmonių ryšys. Mergaitė ir berniukas susikabinę rankomis, kai vienas kitų rūpinasi ir atiduoda didžiąją dalį savęs viens kitam, taip, tai galbūt per tuos sunkumus pirmosios savaitės jums padės praeiti būtent jūsų antroji pusė ar kažkoksai tai šeimos narys, kuris jūs padrąsins, kad nepasiduok, visa tai tikrai verta to puikaus rezultato. Galbūt įvyks pirmąją savaitę kažkokie tais energetiniai mainai, kad jum kažkuo reikės rūpintis ir dėl to jūsų toks didžiulis užimtumas, kadangi prisidėjo dar viena užduotis pasirūpinti savo artimuoju, pavyzdžiui. Nes lazdų devynetas jau yra tokia korta, kur atrodo, viską mesiu, jau man pabodo, aš jau pervargau, o lazdų dešimtis tai jau yra super įtemptas laikas, kai visur reikia lėkti, bėgti, net jeigu jūs nedirbate, jūs turėsite daug kažkokių tais užsiėmimų, užduočių. Ir kaip ir sakiau, prie to paties dviejų žmonių malonaus ryšio korta arba nostalgijos. Tai tokia pas jūs pirmoji savaitė bus aktyvi, turėsite ką veikti ir arba jūs turėsite paramą, mylimą kažkokį žmogų šalia savęs, arba jūsų parama būtent bus kažkokie tais prisiminimai iš praeities. Toliau antrąją savaitę vėlgi susijungia nesujungiami dalykai. Taip iš pirmo žvilgsnio mes turime monetų ketvertą. Monetų ketvertas yra santaupos, racionalumas, stabilumas, pasilikimas savo komforto zonoje. Ir šalia jums iškrenta taurių septynetas, kuris rodo iliuziją, svajojimą, negalėjimą pasirinkti tarp daugelio skirtingų variantų ir didysis arkanas magas, kuris rodo, kad atėjo laikas rizikuoti, atėjo laikas paversti savo mintis realybę, įdėti kažkokias tai pastangas, kad gautumėt norimą rezultatą apie tai, ką svajojot ilgą laiką. Taip? Ir pas jūs toks jausmas bus vidinė kova. Kaip panaudoti savo santaupas? Ar aš labiau noriu tą daryti, ar aš tą? Galbūt, pavyzdžiui, jūs turite kažkokių tais troškimų, kur jūs norėtumėt savo pinigus išleisti, bet iš kitos pusės jums nelabai norisi ir santaupų prarasti. Ir pas jūs vyksta tokia analizė, ar aš pakankamai noriu, kad man nebūtų gaila, kad aš sumažinsiu savo santaupas. Ar aš tikrai galiu išleisti pinigų, ar tas džiaugsmas atpirks tai, kad aš nebetekau dalies kažkokios tai savo santaupų. Tai prisimenant, kad pas mus bus retrogradinis Merkurijus, retrogradinė Venera, tai tikrai pas jūs ant akių bus ta iliuzija pagal taurių septynetą, neskubėkite išleisti pinigų, šiuo atveju jums reiktų pinigus pasilaikyti prie savęs ir palaukti bent jau balandžio galo, nes greičiausiai ir jūsų norai pasikeis ir jūs nematote visos tiesos, ką jūs ten perkate ir ką jūs ten gausite.
Arba nebūtinai pirkiniai, bet pas jūs kovoja tokios dvi energetikos, tai yra stabilumas, prie kurio kaip jūs ir norėtumėt pasilikti, bet ir prie to paties jūs galvojate, na gal pagaliau reikėtų daryti ne tai, ką reikia, o tai, ką noriu, taip? Bet vis dėlto tai nebus geras laikas naujoms pradžioms, tai pamastyti apie kažkokias tai svajones galite, bet kol kas siūlau savo santaupas pasilaikyti. Arba bent jau nebristi į naujas pradžias, taip, kadangi nelabai geras laikas. Tuomet trečią savaitę pas jūs vėlgi labai prieštaringos kortos. Mes turime, kaip jau minėjau, didįjį arkaną teismą, kuris rodo, kažkokius tai karminius įvykius, vidinės transformacijas, kaip vertybių pasikeitimas. Prie to paties mes turime monetų aštuonetą, kuris rodo mėgavimąsi savo darbu, didelis laiko praleidimas darbe, bet ta veikla jums patinka, prie to paties jūs stengiatės vis išmokti kažką naujo ir naujo, tapti savo srities specialistu, o viduryje iškrenta kardų trejetas, tai yra arba suprastėjusi sveikata, arba kažkas tai neramina jūsų širdį, galbūt kažkoksai tai susipykimas su kažkuo, ginčas ar kažkokia kita nemaloni situacija, išdavystė kažkieno galbūt taip, ar draugo, ar partnerio, ar kolegos. Galbūt jūs norėsite užmiršti tą situaciją, kuri jums sužeidė širdį, dėl to jūs visą savo dėmesį sufokusuosite į darbą. Iš kitos pusės, jeigu žiūrėtumėm teismo kortą ir monetų aštuonetą, šitos dvi kortos kartu rodo, kad toks jausmas, kad jūs supratote savo pašaukimą šitame gyvenime, kuo jūs turėtumėte užsiimti, kad jūs ne tik dirbate darbą, kuris jums yra malonus, bet jums labai svarbu pasidarė, kad tas darbas atneštų naudą žmonėms, kad jūs tikrai jaučiate, kad jūs darote svarbų darbą būtent savo aplinkoje tiem žmonėms, kurie perka jūsų prekes ar paslaugas. Tai žiūrėkite, kad nepersidirbtumėte ir būtent dėl to gali kilti sveikatos problemų, arba, bus kažkokia nemaloni situacija ir jūs norėsite nuo jos pabėgti, dėl to jūs sufokusuosite visą savo dėmesį būtent į darbą, kad užsimirštumėt apie tą situaciją. Galbūt trečią savaitę ateis kažkas tikrinti, kaip jūs dirbate, koks geras specialistas jūs esate, nes teismo korta vis dėlto rodo, kad kažkas gali vertinti jūsų darbą, jūsų gebėjimus. Pavyzdžiui, dėstytojai gali vertinti jūsų gebėjimus universitete, arba jūsų darbdavys gali vertinti, kaip gerai jūs atliekate savo darbą, arba, pavyzdžiui, kažkokie tais inspektoriai gali ateiti patikrinti jūsų darbo vietą. Tai teismo korta jums gali rodyti arba transformacijas, kažkokias tai vertybių pokyčius, kai jūs suprantate, kas iš tiesų jums yra svarbu, arba bus, kad kažkas ateina jūs vertinti, būtent vertinimo aspektas, arba kažkokia tai svarbi žinia, būtent matome, kad angelas sako savo žinią mirusiesiems, ar jie keliaus į rojų ar į pragarą, tai būtent tas angelas dažnai atneša žinią, jūs gali pasiekti kažkokia tais žinia. Galbūt tai bus savaitė, kai jūs kitaip įsivertinsite savo darbą, galbūt suprasite, kad jūs nepakankamai gerai dirbote ar kad jūs neužtektinai dirbote. Visos trys kortos kartu toks jausmas taip ir verčia mane sakyti, kad per kančias į žvaigždes. Taip, kažkas nemalonaus, bet jūs einate tolyn, jūs suprantate savo gyvenimo tikslą, ką jūs turite daryti ir jūs toliau siekiate savo tikslų. Paskutinioji savaitė pas jūs iškrenta lazdų šešetas, nugalėtojo korta, atrodo, super, jums pavyks pasiekti tai, ko jūs norėjote, nesvarbu kokias sritis. Norėjote 10 savo studijose gausite. Norėjote pagražinti savo kūno formas, daugiau sportavote, mitybą sekėte, pavyks pagražinti kūno formas. Turėjote tikslą, pavyzdžiui, būsto remontas. Pavyks gausite gražų rezultatą. O gal turėjote šiaip savo užsirašę užduočių, ką norite kovo mėnesį padaryti ir visas jas pavyks įgyvendinti. Prie to paties lazdų šešetas yra
tokio žmogaus korta, į kurį kiti žmonės lygiuojasi. Jie nori būti tokie, koks yra būtent šitas riteris. Tai būtent yra ta pasiekėjų korta, kad kažką darote teisingai, bet prie to paties jums iškrenta didysis arkanas bokštas. O bokštas rodo, kad kažkoks bokštas kris pas jūs paskutinėje savaitę. Bokšto kritimas reprezentuoja pokyčius, transformacijas. Vėlgi, tiek teismo korta gali jums rodyti vidinės transformacijas. Bokštas tuo tarpu rodo išorinės transformacijas. Kažkokia netikėta žinia pas jūs gali ateiti kaip iš giedro dangaus. Kažkas netikėtai gali dingti iš jūsų gyvenimo, kažkokie netikėti pokyčiai. Bet tie pokyčiai, tas bokšto griuvimas bus svarbus, kad jūs gautumėte būtent tą laurų vainiką ant savo galvos. Taip, vėlgi gaunasi tas per kančias į žvaigždes, kad jums reikia išdrįsti išeiti iš komforto zonos paskutinėje savaitę. Nepamirškime, retrogradinis Merkurijus niekas neina pagal planą. Tai bokštas ir rodo, kad kažką reikės keisti, kažkokius planus, kažką galbūt teks nukelti, kažką reikės iš vis permastyti, nes taip, kaip jūs galvojate, padaryti bus neįmanoma. Bet tai jūs tik nukreips teisingų kelių. Ir apskritai žmonės labai bijo to bokšto kritimo dažniausiai, kad o Dieve, tai kas čia pas mane per naujieną ateis, bet niekada nereikia jo bijoti, aš kaip visada sakau, bokštas griūva, kodėl, nes nebuvo tvirti pamatai. Tai jeigu jūs kažkurioje gyvenimo srityje turite tvirtus pamatus, tikrai nebijokite, reiškia, joks bokštas ten negrius. Grius tik ten, kur pamatai nebuvo stiprus, kur nebuvo galbūt tie santykiai pagristi kažkokiamis rimtomis gyvenimo vertybėmis, aukšta moralė. Ir reikia tiesiog padėkoti Dievui visatai, kad pamatai sugriuvo, kad jums atsivėrė visa ta situacija pagaliau ir kad jūs žinote, sakykime, kuo galima pasitikėti, kuo ne ir kur toliau eiti. Galbūt tas bokštas, kuris kris, tai bus vienas iš antrosios savaitės tų 7 taurių pasirinkimų. Taip atrodo 7 taurės, nežinau, kurią rinktis. Ir netikėtai paskutinėje savaitėje sužinote, kad kažkuris iš jūsų variantų tiesiog atkrenta, to varianto nebėra ir jums iškart pasidaro aiškiau, ką jūs turite daryti. Žodžiu, jeigu nebijosite išeiti iš komforto zonos, tai jūs paskutinėje savaitę vėlgi būsite laimėtojai, kadangi prie to paties jums dar iškrito lazdų valetas, o lazdų valetas vėlgi yra žingsneliai, maži žingsneliai, bet savo aistros link, savo pašaukimo link, kažkokia veikla, kurią jūs mėgaujatės ir jūs esate pastebėti. Bokštas taipogi gali rodyti ir būsto reikalus kažkam, kažkokias tai namų transformacijas ir ne visada tas bokštas rodo kažką tais negatyvaus, gali būti, kad kažkokia tai žinia iškris kaip iš giedro dangaus, bet jinai bus teigiama ir labai pozityvi, tik jūs jos nesitikėjote. Tai žodžiu, visą mėnesį pas jūs ta pati energetika per kančias į žvaigždės, galbūt reikia šiuo metu kažką tais paaukoti, kad ateityje jūs gautumėte tą rezultatą, apie kurį svajojote ilgą laiką. Taip? Tai susifokusuokite kovo mėnesį būtent į šį dalyką. Na ir jūsų mėnesio patarimas jums iškrenta vėl tas pats didysis arkanas teismas, susifokusavimas į savo dvasinį pasaulį, savo vertybių apžvalga, analizė. Ar geras jūs vertybės turite? Taipogi šita korta rodo, kad skleiskite savo tiesą, savo žinias, dalinkite su kitais žmonėmis taip, kaip šis angelas gieda svarbę informaciją mirusiems žmonėms. Taip vėlgi, kaip minėjau, ar jie eis į rojų, ar į pragarą. Tai jūs galite būti kovo mėnesį tie žmonės, kurie pasidalins su kitais, pavyzdžiui, labai svarbiomis įžvalgomis ir tokiu būdu kažkaip tais padės kitiems žmonėms. Tai nebijokite pasakyti savo įžvalgų. Galbūt jūs netgi turite kažkokią tai savo platformą, kurioje reiškite savo mintis. Tai drąsiai ir toliau jas reiškite, bus žmonių, kurie jūs seks. Na ir taipogi šita korta rodo, kad šį mėnesį pas jūs gali vykti tokie įvykiai, kurie tiesiog yra nulemti aukštesnių jėgų ir anksčiau ar vėliau jie turėjo nutikti.
tai tiesiog padėkokite visatai, jinai jūs nukreips teisingų kelių ten, kur jūs galiausiai ir turite atsidurti. Na, o jūsų mėnulio žinutė: pasaulio nepakeisi stengdamasi pritapti, tavo unikalumas yra tavo stiprybė. Tai labai siejasi su visa prognoze ir būtent su ta teismo korta. Taip, nebandykite pritapti, o kaip tik rodykite save, įdėkite pastangų, darbo, pamastykite, kaip jūsų darbas gali padėti kitiems žmonėms, kokios naudos gali atnešti. Ir pabrėžkite savo unikalumą, tokiu būdu būtent jūs ir būsite tie nugalėtojai, kuriems iš paskos norės sekti kiti žmonės. Tai dvyniai, linkiu jums didžiausios sėkmės kovo mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.